Sveiki, situacija tokia, kaminas, vat, išorinė siena, spėju, koks metras ant metro, vidinė bus, nežinau, pamatosiu tiksliai, bet kad suprastumėt situaciją, iš tos pusės, kai pareina vėjas, dažniausiai pietrytinis įpučia į kaminą. Ir įpučia, vat, kaip matomas, į artimesnį vamzdį, nes čia yra kaip ir antro aukšto palėpė. Iš kitos pusės užstoja didesnis stogas. Čia taip kaip ir įpūtimų nebūna. O iš ten tos pusės labai retai kada būna vėjuota. Tad pagrindinė problema yra, kad įpučia tiesiog. Norėčiau, Povilai, iš jūsų sprendimų, kokių, ką darom, kokį gaubtą dedam. Mano tikslas, aišku, nusipirkti tokį įrengimą ar mechanizmą, kad atėjau, išgrįžiau 5 ar 6 skylės, jau čia nesmė, užsitėpiau hermetikų, uždėjau ant viršaus ir nebeturiu jokių problemų. Manau, situaciją supratot, tik tai aš jums dar patikslinsiu išmatavimus, vidinės skylės, kaminą išorinį ir panašiai, ir panašiai. Dėkui už konsultacijas ir supratimą. Iki.